Aš gal pafilmuosiu, kaip jūs valgot ir pažiūrėsiu, kas bus. Pamiegojom pusryčius mažumėlę, bet prisivalgėm vėl sliekų makaronų ir viskas čiukiai. Ką ant televizorių dėti į dėžę, nesupratau. Bet kas yra geras dalykas, tai yra kompas. Hello. Tu kai atvažiuoji iš pietų, tai būna tenai geltona, o čia žalinis ir salaikymai. Me olime täis tahtmist midagi teha, aga me suurt ei teadnud, sest et me ei olnud nende võimalustega kursis. Es biju iemests tādās lielās aktivitātēs gada sākumā. 优势发挥到更大，把双方的优势发挥到更大。然后在业务上也是同步的一些做得越来越深入。总体来讲的话，还是非常有意思的。Praeina laikas ir tu supranti, kad tos idėjos turėjo prasmę. Toks tikslas atrodo, kad sunkiai pasiekiamas ir mes jį pasiekėm. Это вот одна из таких самых трудных моментов. Ateini, pasakai, vyrai, turiu idėją, kainuoja tiek. Gauni atsakymą, okei, darom. Bet jeigu mes nepradėsim dirbti visi kaip komanda, tai tikrai bus blogai. Our turnover was over 23 million euros and we had more than 75 staff in 3 countries. And it all started with an investment of 1 PC. I do what it takes. My name is Kevin Probert-Haver, and I was born in London, in England. But I'm Estonian, British Estonian. My mother was a war refugee in the Second World War, and she got stuck in Britain, and so that's where I was born. But I went to Estonia when it was still the Soviet Union and worked for the Estonian news agency. I got a visa to go and work in the Soviet Union for the Estonian news agency. And I never actually left the Soviet Union. The Soviet Union left me. So then I had to think, well, what do I do next? I had no job in England. I didn't know what I wanted to do there, and I decided to start a business in Estonia. And I knew somebody who was an installer of alarm equipment in Estonia. And he used to buy his alarms from Finland. And he said to me, well, Kevin, it's really expensive to buy this stuff from Finland. Maybe you can find it for me from Britain. And that's how BK Group started, BK Eesti started. Mina olen Erik Rajamäe. Täna olen ma siis Eesti firma juhataja. Ja ma olen tulnud siia juba ligi 30 aastat tagasi. See tähendab siis minu tööleping algas märtsis 1994 ja ma olen siis ligi 30 aastat järjest töötanud BKs. Ja minu tööleping kannab numbrit 1. Kui ma alustasin tööd BK Eestis, siis nagu ma ütlesin, me olime ühes suures ruumis. Rahvusvahelise ajakirjanduse inimesed olid eraldi ja ma mäletan, et meil töötaski tegelikult enne mind oli Anatoli Krajev ja Heino Pakov. Ja nemad olid ilmselt rahvusvahelise ajakirjanduse firmaga töölepingus, sest minul on Balti kontaktidega on esimene tööleping, et ma võin seda pärast isegi näidata, et mul on see täiesti olemas, see on minu jaoks päris huvitav reliikvia, et kui ma veel vaatan seal, mis oli minu esimene palk, mis oli 1000 krooni, ehk siis tänapäeva mõistes 64 eurot kuus, et siis see tundub nagu tänapäeva inimestele nagu päris jabur, et kuidas nii väikese rahaga on võimalik nagu üldse ära elada, aga eks hinnad olid ka siis teised. Aga esimesed muljed olid selles mõttes minu jaoks huvitavad, sest et firma oli täiesti nullis. Oli tekkinud idee hakata tooma Inglismaalt valvesüsteeme
ja müüma neid Eestis. Ja kõik tuli tegelikult ehitada nullist ülesse. Ei olnud nagu mitte midagi, isegi kaubakoodid, ma mäletan, tuli ise välja mõelda, süsteemid teha. Me isegi vahetasime arvutiprogrammi välja, et tegime kõik nagu enda käe järgi ja mulle see nagu väga meeldis, et mulle just meeldiski luua, teha, areneda ja kõik võimalused olid tegelikult lahti, sest et kõik konkureerivad nii-öelda siis firmad alustasid samamoodi. Eesti oli just saanud vabaks ja see oli nagu tegelikult kõikide võimaluste maa. Анатолий Краев, я работаю в БК уже 30 лет. В общем-то, на одном месте мы начинали, я уже работаю 31 год, поскольку БК мы создавали вместе с Кевином Пробертом. Тогда все начиналось с того, что мы набирали персонал, искали помещения. То есть это было все с самого начала. Был развал Советского Союза, и мы искали ниши, где можно было бы начать работу. Начинали мы с замков, начинали мы с канцелярских товаров, но, как показала практика и интерес, мы нашли нишу в бизнесе, в охранной системе. Very soon I realized that Estonia is a very small market, so we have to expand. So in 1994 we already opened 2 offices in Lithuania, one in Kaunas, one in Vilnius, because they both looked almost the same size to me as cities, and I couldn't decide which one was going to be more important, so we'd have 2 offices. So then we had 3 offices, Tallinn, Vilnius and Kaunas. And of course we then opened an office in Latvia, but things didn't go so well for us in Latvia, and we had to close the office. I guess I just didn't find the right people to work with me in Latvia. And we grew and grew in Estonia and Lithuania, and then eventually we made a second decision to open an office in Latvia. We found good Latvian partners. They became part of BK Group. So then we had all 3 of the Baltic states covered. But what was special really was the fact, before I came to what was then the Soviet Union to work, I had worked in different businesses in England. So I knew how businesses run. And so when Estonia became independent and I decided to set up my own business in Estonia, I already had the confidence. I knew how businesses worked. I had the confidence to start a business in a completely new country. Märgin siia veel juurde, et jällegi, mis tänapäeva paljudele inimestele tundub nagu imelik, on see, et meil ei olnud ei internetti, rääkimata e-mailist. Need asjad ei olnud veel üldse sellel ajal saadaval. Meil ei olnud mobiile, meil ei olnud mingisuguseid nutiseadmeid üldse. Ma mäletan, meil oli üks laptop 286 arvuti, tindiprinter ja põhimõtteliselt see oligi kogu tehnika. Ja siis oli veel üks umbes nii suur, see oli NMT, enne GSM-telefoni, mobiiltelefoni oli NMT, et siis selline suur telefoni jurakas oli meil laua peal ja suur antenn oli kleebitud aknaklaasile, et oleks levi. Heino tegeles sellega, et meil oleks levi. Well, the first 5 years of the company's existence were obviously quite hard, but quite fun as well. Very small team. We knew each other very, very well. I trained a lot of people in selling. I taught a lot of people business procedures, how businesses have to operate. What was tough, of course, was the competition, because other people were importing alarm equipment, not just us. Kui ma läksin tööle, siis mis pilt avanes oli see, me olime just tulnud nõukaajast, nõukogude perioodist. Olid mingisugused, kui rääkida valveseadmetest, ma mäletan, et olid mingisugused
4-tsoonilised mingisugused seadmed, raudkarbid, ilmselt mingid isegi venelaste toodetud. Valvestamine käis sealt pealt võtmega, panid valvesse, valvest maha ja suitsuandureid ei olnud näiteks, olid ainult bimetalliga temperatuuriandurid, isegi ei olnud infrapunaandureid, kleebiti akendele, klaasipurunemise andurid ka ei olnud, akendele kleebiti 2 metallriba peale, mis ühendati mehaaniliselt tsooni alla ja kui keegi lõi klaasi puruks, siis see mehaaniliselt läks katki. See oli nagu kogu valvesüsteem. Ma ei mäleta isegi ukse magneteid, võib-olla olid midagi. Ja siis meil oli idee, me hakkasime siis Inglismaalt tooma sisse normaalseid keskuseid, kus oli klaviatuur peal, sa said panna klaviatuuri pealt koodiga valvesse, valvest maha, olid infrapunaandurid. See oli nagu täielik müstika sellel hetkel, rääkimata kõigest muust, suitsuandurid, tulid ka klaasipurunemisandurid, põrutusandurid, et see nagu muutis kogu seda maailma. Aga me olime nagu turul ikkagi kõik, nagu ma ennem ütlesin, konkureerivad firmad olid ka ühes positsioonis. Me olime täis tahtmist midagi teha, aga me suurt ei teadnud, sest et me ei olnud nende võimalustega kursis. But we took a decision right from the start. We weren't going to compete with our customers. We were going to be simply importers and distributors. PK on hulgimüügifirma, me ainult müüme, et mitte konkureerida oma klientidega. Ja see moto pani nagu aluse sellele, et me oleme jõudnud välja siia, nüüd täna 30 aastat hiljem, kus me oleme turuliidrid, kogu Baltikumi turust üle veerand ja meie käes. The most difficult time that I remember was the banking crisis, 2008. When the American banks started going bust, it created a world crisis. And it was interesting, it affected our business about 1 year later because of the long lead-in time for building projects. И был такой кризис, что не получалось в Латвии, пришлось латвийскую контору закрыть. И был кризис такой, что не получалось в Литве. Вот. То есть были на грани того, что останется только одна маленькая Эстония. Но благодаря нашим усилиям Кевина, Эрика, в то время еще очень хорошо нам помог Арвидас Тульпинас, был такой директор в БК, Миндогас, Дилертас. Вот с этими ребятами мы продолжили такое создание нашей большой группы. Sveiki, mano vardas Gintaras Firantas, dirbu įmonėje tikrai nuo senai. 97 metai buvo mano pradžia. Spynų skyrius, į kurį atėjau. Tada Mindaugas Dilertas kaip tik vadovavo spynų skyriui. Jis buvo vienas, aš jam kaip į pagalbą, tai mes tokie hardvaro pardavėjai buvom. Pats atsimenu, kai imdavom atsuktuvą, atidarydavom įrašymo įrenginį, sudėdavom kietus diskus, suprogramuodavom ir taip pat kaip dovanėlė klientui. Ople, prašau, tau viskas paruošta. Likom su Mindaugu ir buvo toks sunkus laikotarpis, kada sprendėsi, ar mes toliau einam, ar vis tik reikia čia kažkaip tai viską pabaigti ir galiausiai netgi akcininkas Kevinas sako, gal čia užsidaryti Lietuvą ir toliau vystyti kažkaip kitaip. Pagrindinį dalyką pamenu, ką mes padarėm pirmiausia, tai mes apsisprendėm rėžius, iki kurių mes galim kristi. Tai mes tiesiog numatėm, kad šitam krizės periodui mes galim kristi apie 30%. Ir kada mes kritom ten apie 27-6, tiesiog mes tą priėmėm kaip pasiekimą, kaip
suvaldymą tos situacijos, nes buvom bent jau įsivardinę kažkokius tai taškus, iki kurių galim mes prarasti savo klientus, prarasti savo kažkokių tiekėjų grandinės. I'm very proud of the fact that despite the difficult times, we didn't have to let anybody go from our business. Some people had to take pay cuts, but everybody was kept on. In fact, it was most difficult, I think, for me, because by then I was already getting most of my income from dividends. And when there's an economic crisis and when there's no profits, there can't be any dividends. So life got a little bit difficult for my wife and me. Prisiminus tą momentą, kada turėjom tokį tikrai žemą tašką įmonę ir nežinojom, ką daryti, vat buvo vienas iš susitikimų su Sarėmės vadovu Valdemaru Narkovičium, tai buvo Vilniuje, papietavom ir pašnekėjom apie verslą, tai sako, kaip jūs čia dabar gyvensit, išėjo Arvydas ir įmonė praktiškai pasmerkta žlugti, nes toks entuziastingas žmogus išėjo ir Valdemaras čiut nesiūlė savo kaip pagalbą, aš jūs galiu remti, aš jums galiu tiekti įrangą ir jūs čia mano įrangą prekiausit. Mes taip palinksėjom, sakom, okei, sėdom į mašiną važiuoti į Kauną. Ir sakom, čia jis mus bando papirkti ar kaip, ir po to kažkaip su Mindaugu diskutavom, kad kaip ir ne to mes čia susirinkę ir nepalaikyti kažkokių kitų įmonių, bet galim tiesiog patys išlaviruoti iš tos situacijos ir tiesiog reikia mums stabilizuoti visą šitą situaciją ir pradėti vystyti viską savaip. Aš esu Audronė Kaukėnienė, BK grupės vyriausioji buhalterė. Esu atsakinga BK grupėje už apskaitą, apskaitos organizavimą, apskaitos teisingą vedimą. Mergaitė tiesiog po moterytė. Po buhalterių kursų drąsiai, išdidžiai atėjo į vyriausios finansininkės poziciją įmonėje, kurios akcininkas anglas, pagrindinis akcininkas, nelabai įsivaizduojanti, ką jinai čia žada veikti ir kas apskritai ta buhalterija yra. Smagiai praėjo pirmi metai, pirmasis auditas ir auditorė pagyrė, kad turite vyriausiąją buhalterę. Tai buvo man toksai pakankamai įsimintinas įvykis. Taip gavosi, kad mes per 2005 pirmą ketvirtį pradirbome tai, ką buvom uždirbę 2004 metais. Buvo aišku, kad čia nebus gerai, direktorių pasikeitimas irgi pakankamai nemažas stresas įmonėje yra. Ir aš manau, kad situaciją suvaldyti būtent padėjo kolektyvo susikalbėjimas, susikaupimas, kad iš pradžių, aišku, baimės buvo, kas čia bus, čia, jeigu atlyginimus nurieš, mes čia nedirbsim ir taip toliau. Bet po truputėlį, kai žmonėm pradėjo buvo iškomunikuota, kad niekas čia nesiruošia jūsų smaugt, niekas čia nesiruošia. Bet jeigu mes nepradėsim dirbti visi kaip kolektyvas, kaip komanda, tai tikrai bus blogai. Ir aš manau, kad žmonės suprato, darbuotojai suprato, kad nereikia panikuoti be laiko ir pabandom išsikapstyti su tuo, ką turim. Ir aš manau, mums pavyko. The name was originally Baltic Contacted, which is Estonian and it means Baltic Contacts. And at the start, I had no idea where this business was going to go. I didn't know then that we would be concentrating solely on electronic alarm equipment. I had to have a name that gave possibilities to do different things. And I did some very small consultancy work for Western companies under the name Baltic Contacts or Baltic Contacted. But as the alarm equipment became more and more important in what we did, we realized that the name didn't really fit. So rather than change the name, we just changed it to BK.
turi atsirasti naujas direktorius, kuriam būtų perduoti įgaliojimai. Naujas direktorius atsirado iš mūsų pačių tarpo, tai buvo Mindaugas Dilertas. Atėjo, kaip įsivaizduojam, labai sudėtingų laikų, kai atrodė, kad viskas tik žemyn ir čia jau dabar pasieksim grindis ir bus didelis bumbum. Pradėjom mintis suktis apie tai, kad reikia papildomų žmonių. Ir vienas iš tų papildomų žmonių buvo Andrius Dapkevičius, kurį Mindaugas labai įdomiai atrado. Ir versdamas CV pasiūlymus, CV užklausas, jis sako, atradau vieną įdomų žmogų. Sakau, kuo jis tave taip sudomino, kas tave užkabino. Ai, sako, jis groja saksofonu. Kuo tai surišta su verslu? Sako, žmogus su plačiu mąstymu, su polėkiu. Ir aš tada supratau Mindaugo mintį, nes mes ir ateityje pradėjom žiūrėti tokius žmonės ir rinkti komandą, kad nebūtų vien tik tai sufokusuotas į savo darbo atlikimą, bet jis galėtų daugiau temų suprasti, plačiau žiūrėti, vėlgi, sakykime, sugebėti į klausimus pažiūrėti iš kitos pusės. Ir galiausiai tas sprendimas tikrai pasiteisina. Esu Andrius Dapkevičius, BK Group įmonių vadovas. Prie BK prisijungiau 2006 metais, dar buvau 4 kurso studentas. 2 savaitės ieškojau darbo ir kažkaip visi sakydavo, kad paskambinsim, bet nieks nepaskambindavo. Tais laikais nebuvo darbą taip lengva surasti kaip dabar. Ir po 2 savaičių, atsimenu, gavau skambutį iš Mindaugo Dilerto, tuometinio BK grupė vadovo. Ir Mindaugas pakvietė mane į pokalbį. Pasikalbėjom, kažkaip net nežinau, kas tas BK yra, ką jie veikia. Teko paieškoti, kuo įmonė užsiima. Bėda ta, kad tuo metu įmonės tinklapis buvo toks irgi gana paprastas, tai nelabai ir supratau iš tinklapio. Atėjus pas Mindaugą tiesiog turėjom malonų pokalbį. Pokalbio metu pasakiau, kad kažkada grojau muzikos mokykloje, pasakiau, kad grojau saksofonu. Tai dar į mūsų pokalbį kažkaip irgi įsitraukė mūsų tuometinė ir dabartinė vyriausioji buhalterė Audronė, kuri po to sužinau, kad atliko tokį savotišką čeką, kas čia per saksofonistas atėjo, nes jinai tuo metu irgi sakė, kad aš grojau smuiku ir čia labai buvo įdomu, kas čia per kandidatas. To pokalbio metu dar Mindaugas paklausė, ar galėtų man parduoti šitą popieriaus susektuvą ir maždaug kaip tu tą padarytum. Nors realiai įmonė ieškojo marketingo vadybininko, bet kaip supratau, tai įmonė reikėjo pardavimų vadybininkų. Tai aš ten kažką irgi maždaug tai čia sektuvas, labai kokybiškas, gera kaina, ten gal norit pirkti. Abudu su Mindaugu tuo metu pasijuokėm ir kažkaip baigėm pokalbį. Ir aš išbėgau į paskaitas, nes, kaip ir minėjau, buvau studentas. Prieš paskaitą žiūriu, kad kažkas skambina. Atsiliepiau ir Mindaugas sako, sveikas Andriau, tai ar sutinki prisijungti prie mūsų įmonės. Tai buvau labai laimingas, kad pagaliau gavau darbo vietą. Su Mindaugu tuo metu sutarėm atlyginimą 800 litų. Bet taip tų 800 litų niekad ir negavau, nes Mindaugas iš karto kažkaip pradėjo skatinti, jis pamatė manyje gal prasmę, kad aš irgi tą įmonei duodu kažkokią naudą jau nuo pirmųjų dienų ir jis tikrai motyvavo, skatino ir tas labai, kaip sakyt, leido greitai pasijausti komandos nariu. Iš karto supratau, kad įmonės variklis yra Gintaras. Šiuo metu jisai yra mūsų operacijų direktorius ir pamačiau, kad žmogus yra labai žingeidus, viskas jam įdomu, labai aktyvus. Aš tuo metu buvau 4 kurso studentas ir man buvo 23 metai, o Gintarui tuo metu buvo 35 metai. Ir galvojau, blemba, koks senis. Šią dieną esu jau 5 metais už tuometinį Gintarą vyresnis. Ir nelabai jaučiuosi senis, jaučiuosi, kad dar galiu kažką padaryti.
Tai va, o įmonės mūsų specifika buvo, kad mes pardavinėjom įsilaužimo apsaugos sistemas, gaisro apsaugos sistemas ir kažkokias tai jau pradėjom užuomazgą su video apsauga, kad jau kamerų klientai paprašydavo, ar turim įrašymo įrenginių. Ir mes po biškį pradėjom žiūrinėtis tą naują mums sritį. Po Mindaugo atėjimo direktoriaus postą nei vieni metai nebuvo nuostolingi. Įmonė atsistojo ant kojų, pradėjo augti ir užaugo. Klientai sako, jūs ką išprotėję, sako, jūs sėdit ten 5 dienas darbe, turi 2 dienas galimybę pailsėti be savo bendradarbių ir jūs kartu važiuojate turistinius žygius. Taip ir buvo, nes praktiškai buvom kaip šeima. Būdavo taip, kad, sakykime, jau jeigu išmokamos algos, tai be torčiuko ir be kavos tai neapsėdavo tą dieną. Tiesą sakant, nedažnai pasitaiko įmonė, kur iš ryto atsikeli, į darbą, ateina 5 valandą, niekas neskuba lakstyti kažkur ten bėgti iš darbo, viskas tvarkoja. Esu Egidijus Arlauskas, šiuo metu užimu remonto paslaugų vadovo poziciją. Tai aš tais laikais, kaip čia visi po tų visų perversmų ir išėjimų iš Tarybų Sąjungos, tai dirbau keliose darbuose. Tai vienas iš jų buvo instaliavimas, tai užsiiminėjau instaliavimu, signalizacijų visokio. Tai buvo mano kontaktas su BK grupė, kad aš iš jų pirkau signalizacijas. Pirmiausia buvo, atsimenu, dirbtuvėlės 9 kvadratų. Ten buvo 2 lentynos, ten užversta iki lubų ir detalių, ir remontuojamos įrangos. Paskui sekantis etapas jau po kažkiek metų, tai jau išsinuomavom patalpas. Tai jau prie BK grupės šiuolaikinės jau, kur dabar yra Pramonės prospekte. Ir jau buvo 70 kvadratų patalpos. Ir jau priėmėm dar vieną žmogų. Tai jau pradėjom plėstis. Sekantis etapas buvo jau už metų. Priėmėm dar vieną žmogų ir išsinuomavom patalpas jau 130 kvadratų. Dar už metų kėlėmės į Partizanų gatvę ir ten jau patalpos 170 kvadratų. Ten įsteigėme jau šaldymo įrangos remonto padalinį ir įsteigėm dažyklą. Tai po kokių 4 metų, atsimenu lygiai prieš metus, kaip dabar bendraujam, Andrius man žinutę rašo, aš kaip tik atostogavau Pervalkoj, ten savo poilsiauju visas. Andrius rašo žinutę, egi reikia Europos centrą įkurti. Tai aš iššūkius mėgstu, jokių problemų, kūrėm, žinai. Tai ten begulėdamas parašiau projektėlį per porą dienų, nusiunčiau Andriui, jisai nusiuntė kinam, tie patvirtino ir davė terminą tokį labai fainą, 1,5 mėnesio. Tai reiškia surinkti 10 žmonių komandą, patalpas įsirengti, įrangą, susipirkti detalės ir jau už 1,5 mėnesio atvažiuoja palėtė su remontu. Tai ir prasidėjo tada дarbas. А что касается ярких воспоминаний здесь, в БК Эстонии, это прежде всего люди. Самое ценное – это люди. Aga jällegi, inimene on see, kes teeb. Firma, inimene on kõige olulisem. Firma üksi ei ole väärt mitte midagi. Jeigu išeitum iš darbo, ką tu pasiimtum iš to darbo? Tai aš vis galvodavau, ką čia atsakyti, tiesti ir atsuktuvą kokį ten, dar ką nors, žinai, kėdė nebloga lygtai. Ką dar galima iš to darbo pasiimti, žinai. Tai dabar aš šitą atsakymą jau turiu. Tai aš pasiimčiau savo komandą. Komanda fantastinė, nuostabi, galima eiti į karą, į žvalgybą, kaip kas kur nori eiti. Irgi Audronės dėka ta įmonė baltai švariai pradirbo visus tos 20 metų. Tai irgi skaitau indėlį savo įnešė labai didelį ir ta firma gal būtų jau kažkokiu ir nuobaudų gavus ir bankrutavus ir dar kažkas, kaip ir daugelis įmonių, kur maklės visokie suko. O čia pas mus tai tikrai indėlis geras ir jos dėka. Tokie nelabai patikimi pirkėjai, kur pastoviai vėluodavo mokėti, pastoviai tenai kažkoks neuzgimas, o pinigų nėra. Prekės išeina, o pinigai negrįžta. Tai atsipurčius tokių
pirkėjų tikrai gyvenimas palengvėjo. Kas man per 20 metų labiausiai patiko BK grupiai? Tai man gal labiausiai patiko vadovų požiūris. Vadovai buvo 3 direktoriai, dabar 3 vadovauja ir visi direktoriai duodavo žalią šviesą žmogaus iniciatyvai. Kad eini, pasakai, vyrai, turiu idėją, kainuoja tiek tai. Tai tiesiog per 10 minučių gauni atsakymą, okei, darom. 20 metų tas požiūris, tas visas stuburas, jisai išliko BK grupės. Man patinka tas, kad išliko. Viskas tas, kas gerai, kas blogai, atsisijoja. 2006 metais aš prie įmonės prisijungiau balandį, o rudenį mes jau važiavome į parodą į Eseną, Vokietijoje. Ir tai buvo apsaugos sistemų paroda. Aš dar nežinau, kokio dydžio tos parodos apsaugos srityje būna. Buvau lankęsis Infobalte Litexpo parodų rūmuose Vilniuje ir maždaug turėjau supratimą apie parodas, kas tai yra paroda. Tačiau nuvažiavus į Eseną pamačiau visai kito kalibro parodą ir ta paroda mane taip užkabino, kad principe aš iki šios dienos laikau, jog ta paroda ir buvo tas impulsas, kuris mane užkabino apsaugos sistemų srityje ir įtraukė į šitą sritį, sudomino. Paroda truko 3 dienas, mes tada į parodą važiavome su kelionių agentūra, kuri specialiai ir organizavo kelionę. Toks juokingas, atsimenu, nutikimas buvo, kad po pirmos dienos parodoje, kurioje, aišku, mes visą dieną vaikščiojom su Gintaru, Vladu tuometiniu Vilniaus vadovu. Po stendus kalbėjome su tiekėjais, kadangi neturėjom tokių partnerių tiesiogiai, tai visi tiekėjai mums buvo nauji ir mes su visais jais norėdavom pakalbėti. Tai po pirmos dienos, atsimenu, atėjo kita dalis tų kelionių agentūros keleivių ir sako, viskas, parodą apėjom, tai gal lėkiam į Berlyną, davai rytoj tada jau mes Berlyną lankom ir poryt dar turim laisvą dieną, tai irgi kažką Berlyne nuveiksim. Ir mes tokie maždaug, bet mes atvažiavom į parodą, mes tai norim likti parodoj. Tokia buvo komiška situacija, kadangi mes jautėmės biškai kaip baltos varnos. Visi nori važiuoti į Berlyną, o mes susimokėję pinigus už parodą norim likti. Diskusija ilgai nesitęsė, kadangi argumentas buvo aiškus, kad mes atvažiavome į parodą ir susimokėjom už kelionę į parodą. Tai ta visa likusi grupės dalis buvo nepatenkinta, bet mes tikrai taip nuoširdžiai 3 dienas pravaikščiojom ir vos praktiškai spėjom apeiti visą parodą. Tai galima įsivaizduoti, kokio dydžio paroda. Ir aš iki šiai dienai kažkaip traktuoju, kad kai ateina nauji žmonės į BK, prisijungia ir jie nori daryti kažkokius dalykus, atsakingi už kažkokias produktų kategorijas, tai tikrai stengiuosi juos išvežti į kažkokią parodą, kad jie pamatytų tą rinką, galėtų suprasti, kaip tai globaliai atrodo. Tai, kad tu sėdi kažkur ofise, tai praktiškai tu nieko nesupranti apie rinką. O kai tu pamatai ją visą vienoj vietoj, tada ir paaiškėja, ar tau tai rinka įdomi ar ne. 2009 metais BK šventė 15 metų gimtadienį ir tuo metu mes dirbome Lietuvoje ir Estijoje. Gimtadienį nusprendėme švęsti kartu ir gimtadienio vieta buvo Lepanina. Tai čia toks kaip miestelis galbūt, iš karto kirtus Latvijos sieną, įvažiavus į Estiją prie pat jūros. Gimtadienis susidėjo iš 2 dalių, tai buvo pirma dalis team buildingas ir antra dalis, kur buvo vakarėlis ir šventė. Ir to team buildingo metu mes turėjome užduotį, kada kiekvienas darbuotojas turi surašyti ant lapelio, kaip jis įsivaizduoja BK grupę po daug metų, kokia tai bus įmonė. Ir aš atsimenu, kai Kevinas jau surinko visus tuos lapus ir pradėjo skaityti po vieną lapą, pasako maždaug vardą, pavardę, iš kurio šalies įmonės ir kaip žmogus įsivaizduoja. Paima estišką lapą, iš karto istorija, kad aš įsivaizduoju, kad BK tai yra šeimos įmonė, draugiška, šeimos verslas, maždaug dirbam tą pačią apimtim, tik paima lietuvišką lapelį ir iš karto
BK bus tarptautinė įmonė, pusė Europos užkariauta, mes sparčiai augsim, būsim lyderiai savo srityje. Tokia tendencija, praėjus visus tuos pasakojimus, jinai realiai egzistuoja, mes tą jaučiam iki šių dienų, kad Estijoje yra tas toks labiau šeimininio verslo pobūdis, Lietuvoje labiau tas toks kovojimas dėl rinkos, noras būti lyderiu, jis egzistuoja iki šių dienų. Ir aš sakyčiau, kad iš to 15 gimtadienio, team buildingo įsivaizdavimo, kaip mes atrodysim po daug metų, o dabar juk daug metų praėjo, kiti 15 metų ir šiemet jau švenčiam 30, tai vis tik dominuojantis įsivaizdavimas buvo Lietuvos, nes lietuviai labai daug įdėjo į grupės visą plėtrą, į tai, kaip mes atrodom ir kuo mes esam šiai dienai, kad esam visiškai distributorius, be jokių instaliavimo departamentų, be nieko, visiškai susiorientavęs į tikslę sritį, ir siekime būti rinkos lyderiai. Tai aš sakyčiau, kad per 15 metų, tą, ką aš pats irgi įsivaizdavau tuo metu, 2009, kažkuria prasme mums pavyko pasiekti. Ir šiai dienai mes ne tai, kad esame tik įmonių grupėje Baltijos šalyse, bet mes jau esam didesnės struktūros dalis, pasaulinės struktūros, Hikvision struktūros dalis. Tai, leidžia man, kaip sakyt, įsitikint, kad mūsų ta vizija, jinai atvedė į ten, kur svajoja. Mani sauc Denis Krasovskis, esmu BK Latvija izpildirektors. Es uzsāku strādāt BK Latvija kopš 2019. Gada sākumā, un toreiz mans amats bija produktu menedžeris. Es atbildu par Hikvision produktu grupu, un pavisam nesen kļuvu par Latvijas izpildirektoru. BK Latvija kā uzņēmums aug katru gadu, mēs pieaugam, un ne tikai mūsu darbības rezultāti aug, bet mēs augam kā komanda. Komanda, principā, mūsu cilvēki, mūsu komanda ir tie galvenie resursi, kas mums uzņēmumā ir, un tie ir ļoti mums vērtīgi. Un, principā, tās visas zināšanas un pieredze, kas ir mūsu uzņēmumi, ir cilvēki. Tas ir mūsu galvenais resurs. The markets I discovered very quickly in Estonia, Latvia, Lithuania were quite different to each other because we had the same range of suppliers, the same range of products that we could sell. But we discovered that looking at one manufacturer's products, the Estonian installers wanted this part of them, and the Lithuanian installers wanted that part of them, and Latvians wanted something else again. So it was very interesting. It was just the installers' wishes or ideas about what product would be the best. Neskaitot to, ka Latvijas BK uzņēmums ir samērā jauns salīdzinot ar mūsu Igaunijas un Lietuvas kolēģiem, bet 23. gadā mēs nosvinējām diezgan svarīgu jubileju Latvijā, un tie bija 10 gadiem kopš BK Latvija parādījās tieši mūsu tirgu. Naujausias BK, toks plėtros elementas, man ta plėtra, jinai tokia visą laiką aktuali, nes aš pats buvau plėtros vadovas ir aš skaitau, kad verslas jisai turi plėstis, nes jeigu jisai sustos, tai jisai eis žemyn. Tai naujausias elementas yra Daugpilio ofiso atidarimas. Tai ilgą laiką mes turėjom Latvijoje vieną ofisą, tai Rygoj.
nes Ryga yra pagrindinis Latvijos miestas ir ten visas verslas čia pagrinde susifokusavęs. Bet pasižiūrėjom biškį kitų kampų ir pagalvojom, kad ar yra toks miestas Latvijoje, kuris nuo Rygos yra nutolęs 100 kilometrų ir ar yra toks didelis miestas. Tai radom Daugpilį ir nusprendėm, kad Daugpilyje turi būti mūsų ofisas, nes vis tiek transportavimas iš Rygos, jis užima laiką ir jeigu nėra vietinių žaidėjų, tai vis tiek būna tokių atvejų, kad tau reikia greitai produkciją nusipirkti, o nėra kur. Tai iš tikrųjų labai faina, kad jau visos šalys turi bent po 2 padalinius. Jie tada irgi išauga tą tokią kūdikio stadiją, kur kartais mes būdavo, kai Lietuvoje turim kelis ofisus, nesusikalbam su latviais arba estais, nes jie nesupranta tų kelių ofisų problemos. Jie dirba vienam padaliny ir kai tu sakai, va čia yra problema su ten logistika, tai jie nesupranta, nes jie turi vieną padalinį. Tai dabar visi supranta visus. Un 2023. gadā mēs nolēmām atvērt savu jaunu biroju Latgales reģionā, Daugavpils pilsētā. Kā es teicu iepriekš, BK Latvija ir uzņēmums, kur tas vērtīgais resurss ir cilvēki. Tāpēc meklējot vietu, kur atvērt savu jaunu biroju, mums bija vairākas iespējas, vairāki varianti, bet mēs tomēr uzsākam savu meklēšanu nevis ar vietas meklēšanu, bet ar cilvēku meklēšanu. Un pirmkārt atradām pareizo cilvēku, un pēc tam jau meklējam vietu, kur tad mums to jauno biroju norīkot. Lietuvoje verslo žinios leidžia top 1000 įmonių sąrašą. Ir tam sąraše iškotiruoja visas įmonės nuo pačios didžiausios pagal apyvartą iki 1000-osios. Ir man buvo toks vidinis užsidegimas, kad aš noriu būti tam top 1000. Top 1000, turint galvoje, kad įmonių Lietuvoje gal yra virš 200 000, tai čia yra didelis pasiekimas. Ir mes atsimenu, tik padarom kokius ten 7 milijonus litų, paskutinė įmonė top 1000 8 milijonų. Padarom po metų 10 milijonų, jau galvojam viskas, patekom į top 1000, top 1000 įmonė 12 milijonų. Taip visą laiką vijomės sąrašą ir galų gale, kai mes padarėm 20 milijonų 2014, tai mes pirmą kartą patekom į top 1000 sąrašą, kada tu vartai puslapius, nematai ne vieno iš savo konkurentų, bet matai BK grupę tenai. Tai čia yra įvertinimas. Ir šių metų sąraše, tai aš galvoju, kad mes jau būsim net ne be top 1000 įmonė, bet top 500 įmonė su savo praeitų metų pasiektų rezultatų. Mes kažkaip labai orientavomės į Lietuvą, nes ir neturėjom galimybių daryti eksporto arba dirbti kitose rinkose, bet mūsų konkurentės įmonės jos, labai buvo susiorientavę į Rusijos rinką, Ukrainos rinką, Baltarusijoje. Jie užleido pozicijas čia Lietuvoje, kai tuo tarpu mes visą įdirbį savo statėm Lietuvoje. Ir prasidėjus visokiems nesutarimams 2014 metais Ukrainoje dėl Krymo, po to visokiems niuansams su Baltarusija ir kitom posovietinėm šalim, tai tiesiog tie mūsų konkurentai pamatė, kad reikia grįžti į savo rinką, į Lietuvą. Be grįždami, ką jie pamatė, tai pamatė, kad mes jau per eilę metų, kol jie dirbo kitose užsienio rinkose, užsiėmėm šitą poziciją ir mums buvo lengviau siekti to augimo ir daryti tą augimą atžvilgiu tų mūsų konkurentų, kurie grįžo ir buvo šokiruoti, nes jiems praktiškai viską vėl nuo nulio reikia pradėti plėtoti. Aš skaitau, kad mums čia dalinai pasisekė, nes mes neturėjom kitos išeities, kaip tik dirbti namų rinkoje, bet ilgainiui mums tas išėjo į naudą. 2013 berods metais susipažinau su viena įmonė Latvijoje, Hiteko, ir jų akcininkais Natalija ir Vadimu, kurie tuo metu užsiiminėjo tik video apsaugos sistemom ir kažkaip ta mūsų tokia
bičiulystė įsirutuliojo iki to, kad pasiūliau jiems parduoti savo įmonės dalį mums ir iš Hiteko patapti BK Latvija. Tuo labiau, kad panašiu laiku aš jau dirbau su Latvija, važinėdavau po Latvijos klientus ir mūsų tikslas buvo, kad surinkti 20 klientų, kurie pastoviai jau perka, tai tas taptų mums kaip pretekstas atidaryti padalinį Latvijoje, bet atidaryti, aišku, jį nuo nulio. Kadangi ta mūsų bičiulystė su Vadimu išvirto į puikius santykius ir bendradarbiavimą, tai praktiškai šitas mūsų ofiso planas Latvijoje, jisai paspartėjo ir išdėsčius planą, kaip mes galėtume atrodyti Latvijoje, tas planas Vadimui patiko. Ir kai praktiškai viską jau suderinom su Latvijų įmonės puse, tada tą planą pristačiau ir Kevinui. Ir Kevinui aišku, kad viskas labai patiko, nes praktiškai jam liko padėti tik parašą ir viskas, ir darom verslą Latvijoje. Kada pradėjom žiūrinėtis rinką Latvijoje, buvom nuvažiavę su Gintaru ir aplankėm įmonės LOX, STA grupė, Elix. Ir atsimenu, mes išėjom iš tos LOX jų tuometinės lyderės ofiso ir tokie, su Gintaru demotyvuoti, kad maždaug, wow, kokia įmonė ir ta prasme, mes net gal Lietuvoje taip neatrodom ir ta prasme mums čia pavyt tai turbūt be šansų. Pavijom juos 2020 turbūt, šiai dienai mes esam dvigubai didesni. 我是萨傻陈，我是2018年加入海康威视的，然后从最开始就是负责波罗的海的工作，当时我主要是从爱沙尼亚的技术支持开始做的，然后后面加了拉脱维亚，然后2020年的时候我转岗，从技术支持到了销售经理。然后到2022年2年时间，然后我来到了拉脱维亚，现在是拉脱维亚的国家经理。 Uzsākam strādāt deko centrā, un mums diezgan patika vieta. Klienti arī bija apmierināti, bet ar laiku mēs tikām ar to arī, ka šobrīdēji lokācija mums neīpaši der mūsu biznesa vajadzībām. Un mēs nolēmām meklēt jaunu vietu. Šobrīd mums tiek veikti diezgan lieli darbi sakarā ar pārvākšanos jaunajā vietā, un es ceru, ka gan mūsu darbiniekiem, gan klientiem būs ērtāk gan pildīt savus darbus, gan saņemt preces un pakalpojumus no BK Latvijas Rīgas biroja. 我更认为是一个首先我更认为是一个文化融合的事情。中国总部作为一家总部，然后它是中国文化。然后我们波罗的海的话 ，BK 是3家公司，它是3种文化。我们有爱沙尼亚文化、拉脱维亚文化，也有立陶宛文化。我们3国是需要相互去融合的，然后也需要总部和中国文化和本地文化去做融合。其次呢，是一个建立信任的关系。我个人认为，我是在中间需要帮助总部去了解本地，也需要本地去了解总部，然后相互沟通、相互信任，然后把我们的优势发挥到更大，把双方的优势发挥到更大。Hello， 大家好，我叫陈醒，我在2014年加入海康威视，然后在2015年的时候第一次接触 BK。在跟 BK 的工作期间，我最开始是担任波罗的海的销售，然后后面担任波罗的海的国家经理。再到2020年我们把 BK 收购的时候，我担任整个波罗的海的负责人。再到后面解除了拆分了之后，我们成立了乌波白业务部，我是乌波白业务部的负责人。然后去年因为公司的一些调整，我目前担任的是海康机器人的欧洲负责人的一个角色。那从
最开始到现在，我跟 BK 一共认识了有8年之久。那 BK 成为了海康威视的一员。那我们在这个阶段，整个来说的话，我们从20个人不到的团队，把 BK 的人全算进来的话，我们有一个200多人的一个团队。那当时的主要工作是负责跟海康的一些系统对接、一些策略的制定，还有一些未来发展方向的一些 topic 的一些探讨。然后一直到2023年的9月份，我卸任，在 BK 卸任，由于公司的调整，然后来从事不同的新业务。那从最开始到现在长达8年的时间里，从一个人常驻到波罗的海，再到现在目前截止有10到21个中方的团队，然后 BK 有一个100多号人的团队来整个为波罗的海的 CCTV 这个行业来进行服务。相当于是我职业生涯还有我人生中比较重要的几年。我在初识 BK 的时候，我是单身，那现在8年过去了，我有老婆，我有一个可爱的小孩。我在 BK 的这些年经历了恋爱、结婚、生子，可能人生中最重要的几年都是跟 BK 的人一起度过的。Kiek išsiplėtėm kvadratų, ne kvadratus, tai 400 dabar išsiplėtėm ir dar 400 už durų turim atsargoj. Metai praeis, supranti, žiūrėsim, gal dar ir tos 400 pasiimsim, žinai. Tų žmonių vis didėja, kas yra labai smagu. Ateina nuostabaus jaunimo, ką įneša irgi tos motyvacijos papildomos. Kažkiek jaunimas pasimotyvuoja iš mūsų, kažko mes perimam iš jaunimo kažkokios patirties. 比较怀念那段时间吧，从一个人到有7、8个人在那儿常住，然后从你一个单身汉到你把全家带过去，你的老婆、你的小孩在立陶宛上学，那整个这一段旅程来讲的话，还是非常有意思的。然后同时从工作上来讲的话，我从一个 pre-sales 成长为一个 sales， 再到 country manager， 再到 president 这一个过程，无论从食物、天气还有文化来说，差异都是比较大的。首先，立陶宛国家比较小，然后物资可能没那么丰富。那比较痛苦的呢是在饮食方面吧，然后中国的食物比较少。那其他方面，我觉得自己还都适应的蛮好的。天气上来讲，相比于杭州来讲，那冬天会冷一些，同时会有暖气，但是冬天会比较舒服。然后外面的天气环境也还不错，但唯一比较遗憾的是，可能雨水会比较多一点，但是也是一个相当舒服的，空气比较清新。整体来讲，除了食物之外，其他的我觉得都还可以。Padalinys Šiauliuose jisai buvo gana sėkmingas sprendimas, nes mes jį atpirkom praktiškai per 2 mėnesius ir po 2 mėnesių pradėjom veikti pelningai. Buvo labai didelis iššūkis man įtikinti Keviną, kad vis tik mums to ofiso reikia ir mes diskutavom galbūt 3 mėnesius, ar čia reikia ar nereikia. Aš kaip su ekonominiu išsilavinimu pateikiau 3 scenarijus, įrodinėjau skaičiais, kad viskas bus gerai, bet vis kažkaip nerasdavau kelio į Kevino širdį. Tuo metu aš jau buvau plėtros vadovas BK ir mano darbas buvo, kad kažką daryti, kad įmonė plėstųsi. Tai aš metus vargau iki tol, kol prikalbinau žmogų iš kitos įmonės ateiti į mūsų tą Šiaulių padalinį ir atidaryti jį. Vos tik prikalbinau, tai gavau kitą barjerą iš akcininko pusės ir jau iš tikrųjų ten buvau susinervinęs ir kažkaip vieną dieną susiskambinom ir aš ten ant nervų sakau, tai tu man pasakyk, mes kuo rizikuojam? Čia jeigu dabar mes atidarom ofisą ir ten sumokam už nuomą ir pasistatom ten kompiuterius ir randam žmonių, tai čia yra rizika mūsų dabartinės BK 2 dienų. 2 dienų mūsų rezultato rizika. Tai čia tau daug ar ne? Tada Kevinas, tai jeigu tik 2 dienų rizika, tai ko tu anksčiau nesakei? Tuo metu aš supratau, kad irgi ir versle turbūt, ir visur, ten ir šeimoje, ir tarp draugų, tu turi turėti tos empatijos ir tu turi suprasti savo pašnekovą, su kokiais žodžiais
pasiekti jo širdį. Nes tai, kad tu kažkaip komunikuoji ir tu galvoji, aš turiu išsilavinimą čia, bet visi kvaili manęs nesupranta, tai yra, blogai. Tu turi atrasti taip, kaip mąsto tavo pašnekovas ir vat ta pamoka, sakykime, pralaužė ledus, mes atidarėm ofisą, nes Kevinui toks apibūdinimas pasirodė, tai čia maža rizika, o aš tuo metu supratau, kad reiškiasi, aš save toliau turiu vesti visame kame taip, kad suprasčiau komandą, o ne tai, kad komanda mane suprastų. Tai tai tokių per tą savo darbą, kaip ir pasiekė rezultatų ir išmoksti pamokų, tai tas duoda tokio draivo ir smagumo visame versle. Tais pačiais metais, kai atidarėm ofisą Šiauliuose, Estai irgi pasiekė mūsų pavyzdžių ir atidarė ofisą Tartu mieste. Tai Tartu yra, berods antras didžiausias miestas Estijoje. Kuo man Tartu, tokių irgi atsiminimų duoda, kad kai buvau studentas, tai dainavau chore ir su choru esam važiavę į Tartu į tarptautinį studentų festivalį pavadinimu Gaudeamus. Tai labai, labai geri prisiminimai ir kažkaip, kai Estai atidarė tą padalinį, tai man buvo toks tai dar kartą nuvažiuosi į Tartu. Tai dabar tenka lankytis Tartu ofise, lankyti Tartu komandą ir šiaip tikrai fainas studentiškas miestas. Tai labai smagu, kad ne tik Taline, bet ir Tartu jau turim ofisą Estijoje. Ta logistika tikrai yra pažengus nuo to, kai mes turėjom garažą ir reikia surinkti krovinį, tai tu tada su liftu atvažiuoji, ištrauki ten 4 paletes, tada nuimi kažkokius produktus, kurių tau reikia sudėti į dėžę, supakuoji ir vėl atgal veži su tuo liftu paletes į garažą. Tai dabar nieko to neturim, viskas dirba kaip normalioj kompanijai. Ir praktiškai, ką mes pasiekėm, kad jeigu ateina naujas darbuotojas, tai mums jį apmokyti, kad jisai pilnai dirbtų sandėlyje, trunka pusę dienos. Nes yra sandėlio valdymo sistemos, yra terminalai, su kuriais dirba žmonės ir principe tu išmokęs visą logiką to terminalo, tai turi tik sekti, ką jis tau sako padaryti. Tai šitaip mes sumažinom klaidų kiekį, nes klaidos tai irgi, mes suprantam, kiek klaidos kainuoja mūsų klientam. Tai klaidų mes darom praktiškai 0. Mes kas savaitę stebim sandėlio operacijas. Didžiausias klaidų kiekis per pastaruosius kelis metus buvo 2 klaidos į savaitę. Ir tai kartais būna, kad transportas padaro tas klaidas, kurias mes vis tiek prisimam kaip savo, nes prieš klientą mes esam atsakingi. Tai yra 0 klaidų reitingas ir aš manau, kad klientai tą labai mato ir vertina, nes vėlgi žiūrint visą rinką, mes taip pat girdim, kokia situacija yra dirbant su mūsų konkurentais ir kokia situacija yra dirbant su mum. Tai mes tam teikiam didelį dėmesį ir ne visos transporto kompanijos pas mus gali ateiti ir dirbti, nes mes turim savo reikalavimų sąrašą. Dažniausiai iš to sąrašo būna, kad kažkas tai netinka, o kitas atvejis būna, jeigu tinka transporto kompanija ir jis sako, kad mes išpildysim jūsų reikalavimus, tai po kokių 2 savaičių mes pamatom, kad jiems to nepavyksta padaryti. Tai ta selekcija transportui ir partneriams pas mus yra labai didelė, nes čia esminis dalykas yra klientas. 2019 kažkokio susitikimo metu priėjom prie diskusijos, kad o kas jeigu Hikvision įsigytų BK grupę? Hikvision yra gamintojas, jisai neturi jokių įmonių, kurios yra prekybininkės. Prieš kelis metus jie buvo įsigiję anglų įmonę Pyronics, bet tai Pyronics irgi yra gamintojas, o kas jeigu prekybininkas. Pradėjom nuo tokių hi-hi-ha-ha, maždaug, kad tai čia kaip ir gal jums čia biznes įsigyti, o jie sako, o tai kur čia jūsų vertė, nes čia maždaug tai kaip prekybininkas, tai kompiuteris, stalas ir viskas, tai kur čia ta vertė. Ir iš tų juokelių kažkaip rutuliojosi šitą diskusiją, tai nuo regiono menedžerio iki viso šito regiono vadybos. Tada jau tam lygmenį pradėjom irgi kažką diskutuoti konkrečiau. Ta diskusija nuėjo iki top managemento pačioj korporacijoje.
Nu ir vieną dieną žiūrim, kad mes jau diskutuojam su CEO. Hikvision CEO atskrido į Lietuvą, turėjom susitikimą, mes taip pat skraidėm į Kiniją, derinom visokias aplinkybės ir 2020-ais Hikvision tampa BK grupės savininku. From about 2012, I think, we started to grow very fast. And that was thanks to the connection to Hikvision. It was a case of being in the right place at the right time. In fact, we had tried Hikvision products before that, but without success. But in 2012, as I think it was, Hikvision products were good products. And IP cameras were becoming much more in demand. So we were in the right place at the right time. We had good products and there was the market for them. Pirmas pirkimas iš Hikvision buvo 200 IP kamerų. Tuo metu pagal mūsų pardavimų statistiką IP kamerų mums to kiekio būtų užtekę 10 metų. Buvo didžiulė rizika, bet buvom labai nustebę, nes praktiškai mes tas kameras pardavėm per pusę metų. Ir jeigu taip lyginant šiai dienai, kiek parduodam kamerų, tai Lietuvoje parduodam apie 80-90 tūkstančių į metus, o visose Baltijos šalyse parduodam apie 150-180 tūkstančių kamerų. Tai jeigu šiandien pirktume 200 kamerų, tai iki pietų jau būtume pardavę. Tais metais mes priėjom prie didesnio kapitalo. Iš esmės mes neturėjom kažkokių finansinių problemų ar kredito linijų bankuose, bet atėjus tokiam partneriui mes turėjom dar didesnį priėjimą prie kapitalo, dar didesnės galimybės turėti vietinius didelius sandėlius. Kai tu turi didelius sandėlius vietoje, tada klientams patinka iš tavęs pirkti, nes jam vakar reikėjo. O jeigu pasakytum lauk 2 mėnesius, tai jisai nepirks. Ir pradėjom tada tą jau naują etapą nuo 2020. Tai 2021 metais Latvijoje mes tapom lyderiu vienareikšmiai. Ir per šiuos 4 metus nuo tų minėtų mano 20 milijonų eurų mes 2023 užbaigėm su 50 milijonų eurų. Atėjo naujas stiprus akcininkas, atsinešė labai daug įžvalgų, labai daug supratimo apie kaip skaityti verslą. Aš sakyčiau, kad mes verslą skaitėme iki tol, kol nauji akcininkai atėjo gana neblogai, bet taip kaip didelė korporacija skaito verslą ir taip kaip jie vertina rizikas ir planuoja, tai yra visai kitas kalibras. Ta mintis 2009 metais, kur ant lapelių rašėm, kad BK bus arba šeimyninė, arba internacionalinė kompanija. Po 15 metų mes ir turim tą situaciją, kad kaip lietuviai svajojo būti tarptautinė kompanija užkariavusią pusę Europos, tai jie ir tapo. Tik tai neužkariavom pusės Europos, bet tapo korporacijos, kuri dirba visame pasaulyje dalis. 我还记得是第1年来到爱沙尼亚的时候，我们去老城，然后和本地同事一起。我们的文化是一条街，每一个 bar 都要去喝1杯，然后一直从晚上喝到第2天早上凌晨4点，然后这是中国人可能不会去做的事情。中国人可能会更多的是一个店，然后喝1晚上。Mulle meenub üks naljakas lugu aastast 2010. Me olime koos Leedu firmaga Inglismaal parasjagu. Pidime hakkama lennukiga üks päev tagasi tulema ja siis juhtus ootamatu asi. Islandil purskas vulkaan ja kogu lennuliiklus peatati. Proovisime lennukit seal edasi tõsta, aga see tundus täiesti lootusetu. Tundus, et seal on nädalaks kui mitmeks, isegi võib-olla pannakse liiklus üldse kinni. Ja siis koju oli vaja saada, töö oli vaja teha ja tekkis idee,
me ööbisime Kevini juures ja tekkis idee, et Kevini emal on Ford Ka. Ford Ka, see on üks väga väike auto. Ja siis olime siis 3 inimest lõpuks, kes läks sinna Fordi. Oli siis Leedust oli Mindaugas ja Audrone ja mina. Ja meil oli siis ka 3 kohvrit. Kuna Ford Ka on nii väike, siis 1 kohver mahtus pagasnikusse ja 2 kohvrit panime üksteise peale kõrvalistuja kohale. Nii et siis oligi mina ja Mindaugas siis vaheldumisi sõitsime seal roolis ja siis 2 eesistuja oli ja taga istus 1 inimene. Ja niimoodi me hakkasime siis Inglismaalt tulema, saime praami peale, sõitsime läbi Saksamaa, sõitsime kiirteedel isegi, võib-olla kuskil 150 vist venitasime isegi välja. ja ööbisime Saksamaal ja siis lõpuks 2 pika päevaga jõudsime lõpuks Leetu. Mina sõitsin Leedust siis üksi Tallinnasse edasi ja sellega veel lugu ei lõppenud, sellepärast et kas see oli Kevin või keegi kirjutas ka seda televisiooni, et vot selline huvitav lugu juhtus meile. Ja siis oligi niimoodi, et Eesti üks tuntud saade Ringvaade, Marko Reipkopp, Eestis väga tuntud inimene, siis juhib seda saadet ja tehti meiega nagu lavastus siis, kuidas me olime. Nii et me siis tollal olime Laki tänaval, võtsime kodust kohvrit kaasa, toppisime Fordi, kihutasime ringi ja siis tehti meiega intervjuu sellest. Nii et see on kuskil ka ilmselt interneti avarustes olemas nii-öelda siis jäljendatud lõbusõit meie sellest, aga see oli nagu väga huvitav kogemus sõita nii väikese autoga läbi Euroopa ja sellised tingimused, kus sa ei tea, millal sa üldse Inglismaalt ära pääsed, et see on see, et kui sa lähed saarele, et siis pead arvestama alati, et võib-olla sa ei saagi sealt niipea tagasi. Я часто рассказываю этот анекдот, наверное, уже все его помнят прекрасно. Он еще с тех времен, когда мы ездили и были границы между Латвией и Литвой, и Эстонии. И у Кевина тогда был старый автомобиль «Лада». А он приехал из Англии, этот автомобиль. И у него был руль с правой стороны. Мы ехали втроем, в то время еще фирма только начиналась, нас было 3. И рядом с Кевином сидел Хейно, тоже один из старых наших работников. И мы пересекали границу между Латвией и Эстонией. А в Латвии были очень такие жесткие пограничники, они все требовали. Ну и пограничник подходит, как обычно, к водителю и спрашивает у него ваши права, документы. А у нас Хейна, он такой был немножко флегматичный. Он так к нему посмотрел и говорит, но у меня нет прав. У пограничника ступор. Он говорит, выйдите из руля. Он на него посмотрел и говорит, а у меня и руля нет. Toreiz mēs norīkojam Hikvision produktu tādu iekšējo mītingu Rīgas birojā, un man bija iespēja tad satikties ar saviem igauniem un Lietuvas kolēģiem pirmo reizi. No stāstiem es biju dzirdējis, ka mūsu Lietuvas kolēģis Andrus ir tāds diezgan stingrs cilvēks, bet es atceros, ka viņš man mazliet nokavēja tās tikšanās un atbrauca, un toreiz viņš pateica, ka no rīta braucot uz Rīgu, viņš aizbrauca uz uzpildes staciju, nopirka sev hotdogu un salīja ar kečupu sev visu maiku. Un tad viņam nācās braukt veikalā, pirkt jaunu tīkreklu, un toreiz es sapratu, ka nemaz tik tas stingras cilvēks ir, un varēsim atrast kopēju valodu ar visiem kolēģiem. Tā kā komunikācija starp Baltijas uzņēmumu mums ir ļoti laba, un es ticu, ka mums ir ar ko lepoties.
Tai viena iš tokių istorijų prisimenu, kai buvo lyg ir 10-metis įmonės, kurį šventėm Jūrmaloje. Tik atvažiavus mes iš karto sakom, okei, varom bowlingą, sulošim. Ir nuėjom bowlingą, tada buvo kažkaip labai ant bangos, nes jų daug nebuvo. Ir smagiai pamėtę rutulius, mes sakom, dabar reikia eiti prie jūros, ten sulošim futbolą, ten, nu ir taip toliau pratęsim visą vakarą. Pusiaukelį iki jūros labai pasijutau keistai, kad ant mano kojų buvo bowlingo bateliai. Tai pradėjo visi pirštais badyti, gintarai sako, tu kažko nepasiėmė, tai teko grįžti į bowlingo klubą ir atsikeisti savo batus, tai va toks vienas prisiminimas. 我希望未来 BK 能在海康这个大家庭里越走越远，然后无论是立陶宛、拉脱维亚还是爱沙尼亚，他们都有自己的目标，成为本国前500强甚至200强的一个公司。同时，无论在 CCTV 领域还是在整个 security 领域，我希望 BK 的员工跟 BK 这个品牌能在波罗的海长金。一提到 BK 就想到我们是 No.1 在 Baltic， 这是我对 BK 30年的一个祝福跟祝愿。同时祝愿在 BK 的所有员工事业有成，然后家人们身体健康。 Kalbant jeigu apie kažkokius atsiminimus, kas vat yra įstrigę, tai, tai nėra gal juokinga istorija, bet, man įstrigo, nes vienos kelionės metu į parodą į Kiniją, į Šendženą, į tą kelionę vykau aš, Gintas, mūsų buvęs Vilniaus vadovas, ir Kevinas, mūsų akcininkas. Ir mums iš Šendženo reikėjo nuskristi į Hangdžou. Ir atsimenu, kaip Kevinas lipa į lėktuvą ir visas susinervinęs ir sakau, kas yra Kevinai, dėl ko čia tie nervai. Taip negalima ir čia norėčiau, kad daugiau tokių situacijų nebūtų. Ir aš toks, ką turiu omeny. Žiūrėk, dabar visas top managementas skrenda vienu lėktuvu. O kas bus, jeigu nukris? Kaip tada BK, praktiškai BK reikia uždaryti. Ir aš toks, ką žinau. Ir paskui kažkaip gal kitų susitikimų metu aš ten vis Keviną, tai kaip čia, maždaug, tai ko čia taip parinės. Ir tada Kevinas, atsimenu, išdėstė, žiūrėk, yra Anglijoje protokolas karališkoje šeimoje, kad pačios aukščiausios karališkosios šeimos galvos, jos negali skristi vienu lėktuvu ar ten važiuoti vienam automobilį tam, kad suvaldyti rizikas. Ir aš, kadangi esu Britas, man yra tas toksai kaip ir įaugęs kraujyje supratimas, kad šitą riziką reiktų vertinti. Mes kažkaip pakalbėjom, galvo, pergyvena, bet tai ir tiek. Ir vienais metais mes nusprendėm nedaryti naujametinio baliaus, bet važiuoti paslidinėti į Slovakiją. Kaip naujametinio baliaus proga. Turėjom gauti patvirtinimą iš Kevino, iš akcininko, ar galim daryti tokią kelionę. Patvirtinimą gavom, bet spėk, jeigu planuojat važiuoti į šitą kelionę ir kelionė bus autobus, tai jūs negalit visi važiuoti vienam autobuse, nes tai yra per didelė rizika ir aš rekomenduoju, kad kažkas tai važiuotų dar šalia autobuso su automobiliu. Ir aš toks, maždaug čia rimtai, ar čia juokas. Pradėjom diskutuoti su Mindaugu, su Audrone. Ir sako Mindaugas, žinai, Andriau, vis tik mes su Audrone gal pasiimsim mūsų tą kabluką ir važiuosim jums iš paskos autobusui, kad nesipykt su Kevinu. Tai nežinau, man čia toks nei juokas, nei nejuokas, bet aš galvoju, kad čia yra svarbu ir kartais, kai planuojam kažkokius renginius, arba čia irgi su įmonė turėjom kelionę į Egiptą, tai tikrai lipant prieš lėktuvą, kai sulipa visa komanda ir galvoju, jeigu nukristų, tai BK neliktų, tai yra neramu. Ir aš galvoju, kad, Kevinas įvairių idėjų ir minčių turėjęs, bet praeina laikas ir tu supranti, kad tos idėjos turėjo prasmę. Tai galbūt reikia pasiekti Kevino amžių arba patirtį ir suprast tą, bet čia yra istorija tokia, kuria viena iš tokių keistesnių man.
By the time we sold the business, our turnover was over 23 million euros and we had more than 75 staff in 3 countries. And it all started with an investment of 1 PC. Коррупция была в то время жестокая. Просто с нас спрашивали за каждый там шаг какие-то взятки, понимаешь? Это было очень тяжело. Очень тяжело. Но все это в прошлом, я думаю.